Tai sveiki visiems atvykusiems ir šiandienas vėl pro projekto Edvi žaidžia fanų kurtas mapus. Ir šį kartą esam vėl prie dvynųjų mapų ir aš pradėjusiu matročio parkour mapas, kiek mačiau, kadangi aš jau tik praskridau, kadangi aš atsiradau pačiam gale. Tai tiesiog pastaba, jeigu kurat mapą jūs neatsijunkit pačiam gale mapo, kadangi jeigu jūs atsijungsit, aš ten atsirasiu prisijungiant. Tai jeigu norit atsijungt kokioje vietoje, būkit pradžioj mapo, jeigu sukurėt, tiesiog tokia pastaba. Ir be to pasiklaimėjo mapas numeris 1 ir to mapo kurėjas savo kurėjo bus įrašyti į mano descriptioną. Taip tikrai, taigi dabar einam vėl prie dviejų mapų. Ir čia yra, dabar taip ir yra taisyklės. Negriauti blok, nenaudoti game mode 1, nesukčiauti, žaisti ant peaceful, blogai parašiai. Okay. Taigi nesukčiauti, gerai, pradėk žaidimą. Turim prieš šio plaitą gerai. Čia yra parkour mapas ir mes esam virš voido. Taip greit sukritau. Labai nesitikėjau, tai čia maždaug mano skillai parkūro. Žiūrit, ne? Tiesiog galbūt kartais būna tiesiog ne mano diena parkūrint ir tiek, bet... Na, va. Gerai, taigi dabar yra fensai. Fensų parkūras. Iš tų fensai mano tikriausiai yra bene nemėgstamiausia parkūrušis. Bet bent jau žmogus manęs pagailėjo ir nepadarė itin sunkiai. Na va. Gerai, čia teoriškai tas atskas fensai, bet irgi nėra itin sunku. Na, iš tų suvėliu vieną kartą, bet... gerai, taigi turim paprastą parkūrą. Paprastas parkūras. Jei. Gerai, einam šitiep, apcia. Ir kažkoks yra nematomas. Čia kas čia, čia yra labirintas, man atrodo, čia yra, tai turim mini labirintą, kurį tikriausiai greit pereisim jau. Žiūrėk, ne. Neperėjau. Gerai, reikia dabar, palaukit, kažkaip. Man yra tas survival game modas, tai man tas biškai padeda, bet turim dar parkūro. Tai buvo labirintas ir parkūro. Čia yra įdomi, kad tiesiog virš nieko. Man atrodo, ten yra užlogintą saulę? Ai, ne. Čia faina atrodo, kaip pačiai saulė yra. Gražiai mapas atrodo. What? Toks trumpas. Ačiū už žaidimą nukurtą map. Įvertinu 0-10, visą ačiū. Sukūrė The Blaze, YouTube kanalas Blaze Gaming, ate. Oh my god, šoks trumpas, gerai, šis man čia parkūrė, jis toks easy parkūrė, bet šis toks, nežinau, parkūrė, kuris labai lengvas, galim taip pasakyti. Aš ne, jis man labai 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 nemaišė, bet čia buvo žiauriai trumpas mapas, na, bet, gerai, žinokit, mes žinok, mes vertinam net tai, koks ilgas jis būna, bet jis koks yra geras, maždaug, gerai, aš įvertinčiau, gerai, aš vertinčiau dėl to, koks yra ilgas, aš vertinčiau maždaug 5 iš 10, 5 dėl to, kad man jis patiko, 5 balų praradai, maždaug pusė dėl to, kad jis yra per trumpas. Žiauriai per trumpas, aš perėjau per, dabar jau 3 minutės filmuoju jisai. Tai va, taigi perėjom pirmą mapą, kuris buvo žiauriai trumpas. Ir einam prie antro mapo. Gerai, taigi mes esam prie antro mapo ir gerai, taigi esam čia ir mes turim taip. Tikiuosi, šis map bus YouTube'ai. Tai bus. Sustikęs int mano maps. Gerai. Nepaėjo. Sveikas atvykęs int mano maps. Čia tai galiai pašalinti, žinai. O, kažką tai matau. Taisyklės gerai. Negriauti, nenaudoti gamo vienas ar kitokių palengvinimų. Nepraleisti skrinių ar kito stuff. Ir smagiai praleisti laiką. Istorija. Istorija, tavo kompiuterį. Pavogė, kai tu miegojai ir atsikėlėjai. Tu pamatėjai, kad jo nėra. Ir tu neskambini policijai, nes bijojai. Tai sugalvojai surasti pats. Ir po kelių valandų vagis atsiuntė raštelį, kuriam buvo parašyta, nori atgauti kompiuterį, tai turi invykdyti 10 užduočių ir tu sutikai, taigi pradėkim. Čia klaidų, žinokit, oh my gosh, daug. Mano lietuvių mokytė, žinokit, užgaudytų, kas šitą parašė, tai atidaužytų džiui, nežinau, suspintą. Sveikas lygas, int užduotis. Visą 10 užduočių, kai pereisi vieną, fuck, neperskai, fuck, galbūt yra dar kartą. Okay. Info, plauk, čia yra info. Po kiekvienu labulu gausi mygtuką ir kad patektai int ketvi... What the fuck? Kas per raštas? Kad patektai int kitą labulą sėkmės. Jie nori padėti mygtuką in eik int vidų. What? Kas taip kalba? What the fuck, žmogu? Čia biškai žemai skaičius. What the fuck? Gerai, tik čia yra šoks minigame. Gerai, yra level 1 sėkmės. Čia yra dropperis. Biškis skaičiau, nelabai lygiai padėtas.
Net nežinau, ar įmanoma, kadangi nėra, kažkaip, nėra man vietos kažkaip pakrist. Ok, ne, žinokit, čia, vakar, bandom užlipti ant... Ok, perėjom, nežinau kaip, bet perėjom. Button. Blubul vienas inveiktas. Gerai, kas sako inveiktas? What the fuck? Žmogai, pasitaisykit savo gramatiką. Aš taip sakau žmogai, bet ką padarys gerai. Labu du sėkmės. Šitą, žinokit, aš ir pats esu daręs. Čia reikia atspėt. Prasideda nuo čia. Ok. Ok. Oh, jeez. Gerai. Iškart spamdina. Fuck, ne ten nelipau dar. Gali būt pagal mane per mažai... Fuck, aš vis ne ten. Pagal mane gali būt čia per mažai tarpai, kad pakris tiksliau. Nežinau, ar žmogus pats prasiba. Fuck, sėko, aš visi tą šūdą nuinu. Čia klausimas, kaip šitą perai. Ok. Kažkaip čia biškis... Oh my gosh, jų labai daug. Gerai, čia yra sukčiavimas, bet... Žmogus nepagalvojo, kad čia yra per mažai tarpo prakristi, nes kai tu greitėji, kai tu krenti pavyzdžiui greitėji ir nesugebi tokio mažai, jeigu sakym, iš čia reikėtų, kol taip greit krenti, nesugebėtum taip greit pasukti paprasčiausiai, tai be to aš, nu, jeigu mepas turi klaidų, aš jom naudosiuosi, tai dėl kas čia yra. O man, aš tik vienas skilutė darbo. Gerai, batsin. Inveiktas. Inveiktas, what the fuck. Gerai, ką čia daryt? Ai, čia mygtukas yra. Ok. Turim... Oh, jeez. Šitas buvo pastarį kartą. Aš net nežinau, kur aš šaudau. Oba, gerai, vien pataikėm. O ką daryti, jeigu streliųjų neužteks? Oh, damn, čia šoks netgi labai stiprus naožė. Įdomu, žinokas, ar naožė turi tuos... Šaudys į vieną tašką, įdomu, ar naožė turi kažkai tai. Gal neturi. Gerai, pataikėm, įdu jau. Įdu pataikiau. Awesome. Gerai, biškai čia kaučiau. Per kreivą padariau. Šiai reikia, iš tikrųjų labai sunkiai taip yra nutaikyti dabar. Kažkur reikia trupčiuką žemiau, ne trupčiuką aukščiau dabar. Apci, gerai, pataikėm ten. Gerai, trys pataikėm, trys liko. Tai... Ir aš baisiai kreivai šaudau. Klausimas, ar man duos strėlių, jeigu nebeliks man. Aš žymį per aukštį šaudau. Bet taip žymį. Opcija. Ir liko 10 strėlių ir 2 tie. Opcija, gerai. 4 strėlės ir liko tas. Nope. Nope. Paskutinė strėlė. Fuck. Yay. Fuck no, ten vienas, žinokit, nukrito patinis. No! Kuo daugiau šaudau... O gerai, gerai, padarysim taip, effects, edvis clear, kadangi fuck this shit. Tiesiog neįmanoma yra man taip pataikyti, žinok, nes tiesiog dingsta mano strėlės patruputį. Ir, va grinai, vieną iššaunu, kitą dingsta. Net nepataikau be šito efekto. Gerai. Yay! Inveiktas. Nu, tas inveiktas labai keista, bet ką padarys gerai. Man ketvirta. Turim parkūrą. Kažkur žiūri matytas. Žudikas. Lengvas, normalus, sudėtingas, okei. Man yra vienas itin keistas dalykas, maždaug. Iš manęs sukūrė atrodo tokia pakankamai aukšto lygio mepa. Bet tiek būna žiauriai daug gramatinių klaidų, kad man... Oh jeez, what the fuck. Rimtai. Tu čia rimtai. Neveikia tada, kada... Kai... Bullshit, kažkoks buvo. Čia galėjau ir checkpointą pridėti bent vieną. Oh, for fuck's sake! Gerai, čia yra mano pat viena nemėgstamiausių parkour rūšių. Tai... Yra maždaug su... Nu, dispenterį iš tiesų, bet... Gerai, man reikia užlipti ant prie širplait... Opa, gerai, pa jo. Toliau einam. Ir nei vieno checkpointo. Oh my gosh, kaip aš sugebėjau pramisinti tą. Tai... Gerai, tai maždaug šiais pie...
Gerai, aš žinokit, tokį dalyką ir aš esu daręs. Tik kad aš dariau vietą dispenserį, dariau pistonais, ir aš dariau laiko. Nes čia dispenseris būna iškart iššauna, net nespėjus reaguoti ir tiesiog... No. Apcija, gerai. Šį kartą reikia maždaug stengtis pataikyti tą daiktą, kadangi... Apcija, gerai, pataikėm. Taigi, galbūt pers... Oh no. Čia taip bus sunku, aš žiauri nemėgstu, va tame esmės už... Nu va, what the fuck. Aš net negaunu šanso, ta prasme, su jais ant bloko užlipti. Čia yra dėl to žiaurus bullshit. Dėl to aš paprastai mėgstu ryti su pistonais, kadangi jie iššauna dažniausiai grinai vos gauna signalą. Kad tie kartais kažkaip ne, bet... Čia toks labai random, tai toks, čia yra beveik neįmanoma normaliai perraiti. Čia maždaug reikia sėkmės normaliai, o sėkmės kaip žinia neturiu, tai... gerai, čia žiūrėkit, dabar žiūrėkit, vos paliesiu, vos paliečiu, net negaunu šanso grinai perraiti. Tai, žinokit, spėjau sukčiausiu, kadangi tiesiog yra bullshit. Ten. Na gerai, aš perraisiu, kiek galiu normaliai. O nu ten, žinokit, aš jums skrybti, kadangi yra žiaurus bullshit ir tiesiog yra neįmanoma normaliai perraiti. Nežinau, aš manau, kad gausiu nemažai hit, aš pasakau, gaunu hit, aš gaunu dekreitivą, bet... tiesiog, nežinau, suprasite, tiesiog yra neįmanoma, jeigu vos palieti iš karto vienu metu. Tai maždaug aš tarkim, kad... Va, taip einu. Gerai, tai darom game mode 0 vėl. Turim vandenį. Tu čia rimtai. Gerai, buvom čia, reikia iš tą skylę. Ok, fuck this, tiesiog fuck this, fuck this. Inveiktas. Gerai, turim penktą lygį. Sėkmės. Daugis, ką turi. What? Šiame level turėsi rasti skrynę. Tave, mano, elitvė mokytis, nežinau, paimtų knygą, ar tiesiog, nežinau, jie sumaltų ir maitintų tave knygom tol, kol, nežinau, išmoktum gramatiką, bet kroje bus virtis ir jie turėsi padėti int tam tikrą taską sėkmės. Lietuvių egzaminą nemanau, kad ištokiu įsidžiai sėjim, bet okei. Jau pamiršau, kad ten buvo. Turėsi... What? Gerai, turim rast skrynę. Bus virtim. Čia net ne labirintas. Tokiant posūkiu labai mažai. Kur aš neįsivizduoju? Labai nutai, žinai, kad turi daugiau posūkių. Čia maždaug yra tiesiog tiesus tuneliai random, kurie yra sujungti, bet čia nėra labirintas. Gerai, radau duris. Tai čia yra vienas kelias, gerai, iki padurų, tiesiog yra vienas koridorius iki durų. Aš galiu daryti taipgi. Galiu taip jį daryti ir aš tiesiog galiu susirasti tą skirinę tokiu būdu. Galbūt padės? Tikrai vis padės, bet... Gerai, taigi skirinę, ieškom skirinę. Ne čia. O kaip man žinot, kurią padėti reikia? Gerai, ir ne čia. O, gerai, radom skirinę. Leva. O kaip, kur man žinot, kurią padėti reikia? Iš kur žinot... Prie durų, ta prasme? Ar kaip? Kadangi tikriausiai ketinu padėti prie durų, kadangi naujo dėkui reikia dėti šiaip. Ar čia tai tikrai niekur nereikia dėti jau? Daug random posūkių. Aš tikrai pamiršau, kur yra normalus kelias, bet... Nope, ne šitas. Kaip aš tikrai pamirštu, what the fuck? Gerai, einam čia, čia, man atrodo, kad gerai, ten yra random taškas. Čia, čia, ir beig atėjom. O leverio, kur padėta, aš neradau, tad padėsim prie durų, tikriausiai. Jei, radau, kur padėti leverį. Inveiktas, sėkmingai, gerai. Inveiktas. Nepadėjai blokų. Level 6 sėkmės. Žiūrėk, tai daug, kažkai. O du. Ką čia daryt? Turim kažkai kaimelį. Lova. Tai ką aš daryt?
Gali kažkas ir paaiškinti prieš duodant, ką daryti reikia. Maždaug kaip parkūras yra, tai aišku, bet ką čia daryti? Na, fuck, ką čia daryti? Aš žinokit, kad rimtai esu žiauriai pasimetęs, aš tiesiog neįsivaizduoju, ką čia žmonės nori. Žiauriai neįsivaizduoju. Ir žinokit, aš tiesiog stabiu kitą mygtuką, kadangi aš neįsivaizduoju, ką ten daryti norėjau. Tiesiog pasiėmiau kitą mygtuką iš viso. Ir perėjau visą lygį tiesiog, tai ką padarysi. Ir tai yra sėkmės, tas lygis ir... Perėjom, jei, gerai, čia buvo žiauriai easy. Ir gerai, einam į aštuntą. What? Gerai, reikia eiti tikriausiai sutvarkyti pačio žmogaus mapą. Kadangi, no idea, kas čia buvo. Nėra dabar komandos, tai šitą praleisim, kadangi nežinau kur eit. Taigi, einam prie kito lygio. Einam prie šito. Loading. Loading. Ir ką čia? Loading, load, o. Ok, nežinau ką padarėm, bet perėjom. Einam dabar 10. Sėkmės. Jump. Jump boostas, taigi čia yra gerai. Taigi yra dar vienas parkūras. Oh damn, čia yra labai didelis speedas. Gerai, čia negalim sustot. Wow. Žinokit, šitai, oh fuck. Gerai, čia yra gana smagus dalykas šitas būtent, bet... bet aš nesu prie jo pratęs, tai... Fuck. Visos to ne toj vietoj, bet padarys gerai. Apcija. Gerai. Darom šitiep, ir stosim čia. Gerai. Fuck. Jau čia buvo... Fuck, ten tikriausiai buvo ne checkpointas. Ir aš per greit prabėgau ir labai suvėliau. Taigi, čia. Taigi, jis ką padaro, jis nuėma efektus. Ką dabar? Oh my gosh, vėl tie šūdai. Net negavau efekto. Ok. Taigi, aš tiesiog, aš vėl sukčiausiu, vėl gausiu heito, bet ką padarysi. Aš žinau, kad su tais tai tiesiog neįsiu, kadangi čia yra žiaurus bullshit. What the fuck. Aš miriau su kreitivu, bet ką padarysi. Yra žiaurus bullshit tie, būtent, va tie va. Kadangi vos užlipi iš kart nukrinta va. Vos užlipi. Tai aš persiu jį, bet aišku su kreitivu. Tai. Oi, pataikytas. Na, kur aišku nepataiko, bet va tarkim. Tas pataikytų. Kur grinai iššauna vos tik paliečiu, tai va tie va mane nužudytų. Tau, jo. Šitie bent gali eit tol, kol iššaudysi viską. What? O. What, pa, kas čia vyksta? Padėm, žiūrėk, perėjau. Na, aš žinau, aš įsikreitivu, bet... tiesiog, aš tiesiog labai nemėgstu, žinokit, šitų ir su strėlėm tiesiog. Gerai, game mode 0. Pasirodo, tavo PC pagimė mama, nes tu neišlaikė egzamino. A, įdomu, kas neišlaikė to egzamino, ypač rašybos. Klausimas. Ar nori, kad sukur tau map su draugais, ne su draugu, o su draugais, arba su fanais map? Why not? Balai. Kiek vertimo mepą? Rašybos klaidom prarandė 4 balus, iš tiesų ir labai daug bugų buvo, bet duočiau 6/10. Gerai, apžvelgti. Dėkui, kad žaidėjai mano fan mepą. Zauro.
pies šsore už rašybos klaidas. Nu, va, bent jau atsiprašė, bet rašyti, žinokit, nėra taip sunku išmokti. Jeigu nežinot žodžio, paguglinkit. Kadangi žodžio inveikt tikrai nėra. Tai jo. Gerai, tai čia buvo antras mepas ir tai taigi balsuokit už mepus, kurie manot, kad yra, nežinau, kuris jums labiau patiko. Tai komentaruose pas mane bus parašyta arba pirmas, arba antras mepas. Ir tiesiog klausit laikinamo komentaro. Tai skaitys kaip balas, arba tie, kas esat per telefonus, tiesiog pakomentuokit atgal į mano komentarą su to mepo skaičiuku. Tai taip. Bet jeigu norit jūs tavo paties mepus, tiesiog suskaitės į gmailą, kurie yra mano aprašyme video. Tiesiog įstingai, kai jūs atsijungsit mepo pradžioj ir nedarykit rašybos klaidų, bent jau tokių žiaurių. tai va, tai bet kažkas turim, aš noriu šiek tiek šyra. Oh my gosh, čia dar buvo hoperiai su. Oh my gosh. Okei. Okay. Tai va, taigi žinokit, taip, taigi žinokit, ačiū, kad žiūrėjot. Smith buvo Edvis ir viso gero.